Dalia, kas karūnėte dar žinoma kaip kadugėlis daug kur. Dėkuoju Zavite ir renginiuose, kuriuose gruoja. Čia nekreipkite dėmesio, aš susitvarkysiu mikrofoną, neįstams. Va, irgi apie save pašnekės pati, arba nešnekės, o tiesiog padainuos dainas ir tai daug geriau išsakys tai, ką turi mintyse, ką turi širdį, ką mato aplink save ir ko tikisi galbūt iš jūsų ar pati iš savęs. Va, Dalia. Pradėsiu nuo pradžių, pradžia buvo Druskininkus ir žalioj paauglystėj, prieš kokius 10 metų. Ir viskas tada skambėjo maždaug taip. Svetimas, mielas, ne mano, priglaudė verkiančią. Galima tipo, savo tekstus tokiu būdu panašyti. Tai aš ir pažiūrėjau. Kas nesugrįžęs jau vėliai išėjo ir nieka savęs nepaklaus.
išvažiavau į Kauną mokytis, tai daug mokasi, nėra laiko dainuoti. Bet kokią nors vieną trumpą galima atskurti, jau kad viskas pasidarė paprašiau ir pasidarė. Taip.